Labą dieną. Šią penktadienio popietę kviečiame šiek tiek laiko skirti svarbiausiams savaitės įvykiams. Žinoma, bene svarbiausių įvykių visame pasaulyje, nuo pat Liepos pabaigos tapo Londono olimpiada. Jau šį sekmadienį oficialiai bus uždarytos šios 30-osios vasaros olimpinės žaidynės. Per likusias 2 dienas bus išdalyti likę apdovanojimai. Mūsų šalies sportininkai šioje olimpiadoje patyrė ir svaiginamų pergalių, ir nusivylimo kartėlį. Nors lietuviai paskutinėmis dienomis dar gali iškovoti olimpinio apdovanojimo, tačiau vis dėlto didžiausių mūsų šalies pasiekimų galima laikyti plaukikės Rūtos Meilutytės netikėtai pelnytą aukso medalį. Vėlų trečiadienio vakarą grįžusi auksinė Lietuvos mergaitė susirinko pasveikinti didelis būrys jos gerbėjų, sportininkė šeima, prezidentė Dalia Grybauskaitė ir kiti visuomenės atstovai. Tiesą sakant, nespratau gal kokias 2 dienas, kada tapau čempionė. Ir dabar vis dar sunku labai patikėti, žinot, toks šokas, tai nežinau, žinot, labai sunku patikėti, tiesiog atrodė, kad čia sapnas buvo ir tiesiog galvoju, negali būti tiesa, žinot, aš tikrai ne čempionė, kaip čia, žinot, ir tiesiog dar, manau, dar vis tai sunku patikėti, ne išgąsdino, bet tiesiog toks vaizdas, kad čia, nu, ne man, aš tiesiog, žinot, nesuvokiu, kaip čia taip gali, žinot, tiek žmonių ateiti, tiesiog neįtikėtina. Labai, labai, labai džiugu ir tiesiog neapsakoma. Tai sakykit, ar galima Rūtą vadinti didžiausią čia olimpiados staigmeną? Taip. Tikrai, taip. Nes jai 15 tik metų, tiek kiek ir mums. Ir jo olimpiada, wow! Taip. Ir tikrai nieks jai išvažiavęs to nesitikėjo ir tokia tikrai didelė ir gera staigmena. O kokie jausmai apėmė žiūrint Vatirutą, kai neatsėmė tą medalį, visą apsišarojusi? Nežinau, žiaurus džiaugsmo antplūdis. Aš sėdėjau ir mes su tėvais, su visais tenai džiugavom, rėkavom iš džiaugsmo, tai nebuvo. Verkiau kartu su Rūta, negalėjau laikyti ašarų. Neįsivaizdavau, ką daryčiau jos vietoje, jeigu būčiau. Tai va, atrodė, kad toks neįmanomas dalykas tampa įmanomu ir parodė tiesiog kelią visiems. Emocijos, tai žinot kokios emocijos, nenusakomas, tai yra kažkas tai nenusakoma, nepatirta iki tol ir aišku emocijos labai yra pakilios buvo ir, nu, ką gali sakyti, laimingas buvo tiek. Nuo penktadienį prezidentūroje Lietuvos rekordininkė buvo apdovanota ordino už nuopelnus Lietuvai komandoro didžioji kryžiumi. Kitas sportininkas Lietuvai padovanojęs medalį – tai imtynininkas Aleksandras Kazakevičius. Graikų-romėnų imtynėse iki 74 kg Lietuvis 3-0 nugalėjo varžovą iš Danijos Marką Madseną ir pasipuošė bronzos medaliu. Jis taip pat bus apdovanotas ordino už nuopelnus Lietuvai karininko kryžimi. Šis medalis įprasimina visą mano sportinį kelią. Tai, ką padariau, parodo, jog neveltų dirbau, atidaviau visas jėgas. Džiugu, tai antras medalis Lietuvai, aš tuo didžiuojasi, teigia sportininkas. Mažiausiai bronzas medalį užsitikrino šiandien kovosintis boksininkas Evaldas Petrauskas. Dėl apdovanojimų šeštadienį šuolio į aukštį finale kovos ir šuolininkė Airinė Palšytė. Žinoma, neišvengta ir nusivylimų. Daug tikėtasi iš 2 kartų olimpinio čempiono disko metiko Virgilijaus Aleknos, kuris savo paskutinėje olimpiadoje užėmė garbingą 4-ąją vietą, iš pasaulio treko čempionės dviratininkės Simonos Krupeckaitės, žinoma ir krepšininkų. Pastarieji sulaužė ilgametę tradiciją. Pirmą kartą per dalyvavimo olimpinėse žaidynėse istoriją nepateko į pusfinalį. Tai buvo paskutinės rungtynės rinktinėje šiems veteranams – Šarūnui Jasikevičiui, Rimantui Kaukėnui ir Dariui Songalai. Vertinčiau rinktinės pasirodymą vidutiniškai. Nėra jis labai blogas, bet net likome to, ko norėjome ir tikėjomės. Turbūt mes patys savo kišame koją. Lemiamas momentas – klaidos, kad ir paskutinėse rungtynėse ketvirtfinalyje prieš Rusiją. Mes per daug lydome tokio atsakingumo varžybose, teigė Kęstutis Kemzūra. Dabar pažvelkime, kas be sporto įvyko mūsų šalyje šią savaitę. Antradienį prezidentė Dalia Grybauskaitė susitiko su neseniai išrinktu Lietuvos pramoninkų konfederacijos prezidentu Robertu Dargiu. Prezidentūroje šalies vadovė ir pramoninkų vedlys aptarė aktualiausius Lietuvos verslo klausimus, būsimų Seimų rinkimų įtaką šalies verslui ir pramoniai, kitus svarbius klausimus. Abi pusė iniciatyva turbūt buvo ir iš esmės labai geras susitikimas, kad pasikeitėm pozicijomis, požiūriais. Iš esmės radom daug įdomių bendrų temų,
Manau, kad tie susitikimai bus ir ateityje. Tikrai tą patvirtinom iš abiejų pusių. Ir iš esmės aš man vertinu kaip labai naudingai. Ir aš supratau, kad prezidentės požiūriu verslo interesai jai tikrai yra svarbus. Ir aš manau, kad ateityje tie susitikimai tikrai bus dar. Mes nekalbėjom apie konkrečias jėgas arba kažkokį konkretų jėgų išsidėstymą, kas abipusiai, man atrodo, buvo interesų lauke, tai kad kuo mažiau būtų išbalansuotas valstybės laivelis po rinkimų, kad būtų stabilumas, kad verslas galėtų prognozuoti savo ateitį ir tai turbūt abiejų pusių supratimų buvo svarbiausia. Valstybės tarnautojai pirmąjį šių metų pusmetį papildė kišenės solidžiomis priemokomis. Prezidentūroje, ministro pirmininko tarnyboje ir ministerijose per minėtą laikotarpį išmokėta apie 1,727,000 litų priemokų. Jų negavo tik Seimo kanceliarijos darbuotojai. Dosniausia buvo ūkio ministerija. Pirmąjį pusmetį savo darbuotojams išmokėjo per 200,000 litų. Toliau rikiuojasi žemės ūkio bei energetikos ministerijos. Dabar skolintis būstui yra pigiau nei tai buvo prieš porą metų. Lyginant 2011 ir 2012 pirmuosius pusmečius, būsto paskolų šiemet suteikta 18% daugiau nei pernai. Seb banko analitikai teigia, jog šio tipo paskoloms dažniausiai domisi stabilias pajamas turintis didmiesčių gyventojai. Taip pat pastebima nauja tendencija. Gyventojai paskolas ima ir litais, o anksčiau vengdavo to. Pavyzdžiui, apie 70% Liepą Seb banko suteiktų būsto paskolų buvo litais. Palūkanos už naujas būsto paskolas birželį buvo vidutiniškai 3,1%. Mažiausias naujų stebėjimo pradžios 2004 metų spalį. Pertvarkydama viešojo transporto sektorių, sostinės savivaldybė planuoja, kad po naujųjų metų savo paslaugų miesto centre nebeteiks privatus vežėjai mikroautobusais. Mikroautobusus ketinama įjungti į miesto elektroninio bilieto sistemą, leidžiant jais važiuoti su naujosiomis Vilniečio kortelėmis, o neatsiskaitant grinais pinigais. Esą miesto centru nebevažinėsintys mikroautobusai nebegels chaoso, o Vilniečio kelionės paspartins planuojami greitieji autobusų maršrutai. Na, dabar tradiciškai apžvelkime orus. Savaitgalis dėja nebus labai vasariškas. Daug kur palis sušils tik iki 17 laipsnių šilumos. Kita savaitė turėtų būti šiek tiek šiltesnė, apie 23 laipsnių šilumos dieną ir 14-16 naktimis. Tiek naujienų šią savaitę, gražaus jums savaitgalio.